Gerai, tai treneri, galbūt apie tai, ko pritrūko iki pergalės? Taškų. Mažiau įmetė. Jeigu taip atvirai, tai aš manau, mes antrą pusę tik pradėjom kažkaip atsigavinėti kažkur, kur pradėjom žaisti. Pradžia buvo nebloga, kai mes darėm savo tas kombinacijas ir antrą pusę, kai pradėjom tokį laisvą krepšinį žaisti. Bet aš manau, reikia pasveikinti Tuteną, aš manau, šiai minutėje jie tikrai yra stipresni, nes turi tikrai daugiau lygiaverčių žmonių ant pakeitimo. Aš manau, tas faktorius kažkiek suveikė, nes va, pralaimėjom tą kovą, 17 galima, kiek čia 17 kamuolių, įsivaizduokit, pataikymas mūsų, va, tie žmonės, kurie visą laiką pataiko, tempia komandą šiandien, 23, gal 3 tritaškiai, na, tai suprantam, pataikymo trūko, aš manau, vis tiek. Krepšiniai, kaip bebūtų, kas bebūtų, jei pataikai, tai ir varžovam yra sunku dengtis. Šiandien mes nepataikėm. Treneriai, jūsų komandoje yra toks Tomas Michnevičius, apie kurį daug sklando įvairių kalbų. Sakykit, ką jis duoda jūsų komandai, kokį vaidmenį turi ir ko iš jo tikitės? Jis mums labai didelį vaidmenį duoda. Mes turim iš vis 9 žmonės. Jeigu jo nebūtų, būtų 8. Prantat? Tai va tas vaidmojas. Jis vaikis treniruojasi, eina po truputį į priekį, stengiasi, ir matot, su Žalgiriu tritiškį įmetė. Tai reiškia, eina žmogus į priekį. Bet visumoje sakau, kiekvienas dabar mums žmogus yra labai svarbus, čia ar Miknevičius, ar tas, labai tie žmonės, nes mes realiai mėnesį daugiau negalim treniruotis. 5-5, aš manau, tas rungtynės su Panevėžiu ir Pasvaliu mes sužaidėm. Geroj emociniai būkliai tokio sužaidėjom. O čia atvažiavom, aš manau, tas toksai truputį gal mūsų netgi nusėdimas. Nu, 3 žmonės pagrindė, 3-4 daugiausia tempė po 30 minučių, tai yra tikrai nemažai. Kaip žinau, Linkevičių yra stresinis lūžis, o kas yra Vytenio Čižauskai? Kam? Čižauskai raumens patempimas ten kažkokio, na, vienu žodžiu. Skauda koja, uždegimai ten visokiai. O stiprintis neketinat? Kaip? Stiprintis. Ketinam, nes, nu, ta prasme, stiprintis, nestiprintis, bet aš galiu, nežinau, kaip čia apie stiprinimą, bet realiai, jeigu ieškomės tikrai kokio žmogaus, jis ten bus, aš jau dabar, jeigu atvirai, taip pavargau, nes aš manau, bet kokio jis lygio bus, jis tikrai mums padės. Na, prasme, mums reikia, mes netgi norėjom iš nacionalinės paimti, nacionalinės, nei viena komanda netiduoda irgi. O va taip, kad, bet kad žmogus bus, tai 100%, nes nu, mes negalim taip žaisti, bus, mes paprasčiausia, jeigu mes nepasistiprinsim, tai mes galim savo iš karto pasistatyti geriausio atveju, manau, kokią į 7, nu, geriausio atveju į 6 vietą, nes tom komandom, kur žaidžia, tai yra labai, labai sunku. Treneri, po rungtynių Pasvalyje sakėt, kad ketvirtukas yra tikrai neblogas rezultatas. Kokiomis nuotaikomis dabar vykstate namo? Taip, suprantat, aišku, norisi visą laiką daugiau. Bet aš manau, Prienai jau kiek ir 2 kartus taurę laimėjo, 2 kartus 3 vietą užėmė. Visa nebuvo tokio sezono, kai mes buvom, tai vienas sezonas, kad Prienai nežaistų ketvirtukai per visus tuos metus. Aš manau, mums patekimas į ketvirtuką šitas labai. Tai manau, tai Utena pirma sensacija, po Utenos mesį, kur laimėjom paskui. Tai paskartosiu, tikrai, aš ir vyrams sakiau, tikrai geras pasiekimas, tik aišku norėjusi to medalio visą laiką. Klausimas galbūt Tomui apie tą prastą pataikymą. 24%, lyg ir vakar treneris pataupė, dar žaidėjus per rungtynės su Žalgiriu, man nesubalansuotą žaidimo laiko. Kas galėjo lemti, ar čia Juventuso gynyba, ar jūs savų metimų nepataikėt, nes procentas vis tiek labai labai reto netikrumo. Geras klausimas. Nežinau, vėlgi mes gal kokį turbūt mėnesį jau daugiau laiko žaidžiam su tą rotaciją, kokią mes turime ją. Turim žaidėjų tiek, kiek turim. Ir tuo pasiekoje, aš manau, kad eina vis tiek tas nuovargis šiek tiek. Ta kaip banga rytasi jūros į krantą, tai ir tai taip pat ir mūsų komandoje yra. Nu, rotacija maža, krūvis tenka didelis,
Taip kad aš manau atsiliepia visai tai. Aišku, reikia pasveikinti ir varžovą. Varžovas šiandien gynėsi agresyviai. Jie žinojo, kaip mes žaidžiam, ką mes darom. Taip kad tie metimai nebuvo tikrai lengvi. Visi buvo sunkūs metimai. Nepataikėm. Tai krepšinį laimi ta komanda, kuri pataiko daugiau.